Pasvalio pieno žvaigždės vasario pradžioje pradžiugino komandos fanus, pranešdami, jog į komandą po 2,5 metų pertraukos sugrįžta Justas Tamulis. Nors nuo žaidimo Pasvalyje praėjo ilgas laiko tarpas, Justas tikina, jog didelių pasikeitimų klubo ir miesto gyvenime neįžvelgia. Šiaip viskas tas pats, matau žmonės tą patys renkasi čia į salę. Aišku, treneriai, žaidėjai skirtingi, bet čia viskas esmė to pati. Pastarosius 1,5 metų gynėjas praleido Rumunijoje, kur gynė Sibiu, CSU ir Piteščio BCM klubų garbę. Vis dėlto po 6,7 taško Rumunijos čempionate šį sezoną rinkęs atletas nebuvo patenkintas savo vaidmeniu Piteščio ekipoje ir nusprendė grįžti į Lietuvą. Tai visų pirma nebuvo gera situacija Rumunijai. Nežinau, šiaip viskas susiklostė taip, kad pašnekėjau ir su treneriu Gediminui, sutapo viskas. Tai ir kaip ir esu patenkintas. Pirmoji patirtis Rumunijoje Tamuliui buvo ženkliai geresnė, kur debiutiniai savo metais šioje šalyje su Sibiu ekipa tapo lygos vicečempionais, o pats snaiperis fiksavo 15 taškų vidurkį. Tiesa, nepaisant gerų sąlygų CSU klube, krepšininkui nepavyko susitarti su komandos vadovais dėl kontrakto pratesimo. Šiaip jo, buvau labai patenkintas ten, bet jie labai anksti norėjo mano sakymo, kaip ir turėjau neblogą sezoną pernai, bet norėjau kažkiek pabandyti ilgiau, pažiūrėti, kas gal kažkokį pasiūlymą, gal aukščiau kažkur ir panašiai, tai jie norėjo ten labai anksti atsakymų, realiai gal savaitę ar 10 dienų tik dar pagalvoti, surizikau palaukti ir kaip matau, nelabai gerai gal. Metai Rumunijoje buvo pirma rimta patirtis užsienyje krepšininko karjeroje. Kėdainietis anksčiau tik 2014-aisiais porą mėnesių praleido Ispanijoje. Kalbėdamas apie legionieriaus duoną, krepšininkas teigė, jog jos skonis priklauso nuo daug aplinkybių. Tai labai daug kas priklauso, susideda tokių dalykų kaip sąlygos, komanda, treneriai, organizacija, jeigu pats gerai jauties, jeigu sekasi žaisti ir panašiai, tai ir koncentruojas labiausiai krepšinį. Tai viskas gerai, kaip minėjau, tie pirmi metai Rumunijoje buvo geri, jaučiaus gerai, sakau, antrais metais ne taip, tai dėl to ir išvykau realiai. Prieš 3 metus žaisdamas pieno žvaigždėse 25-erių gynėjas teigė, jog yra jaunas ir rūbinėje nelabai gali išsiskirti. Nors Justas į Pasvalį sugrįžo prieš mažiau nei mėnesį, 1,94 m gynėjas jaučia, kad dabar už aikštelės ribų turi jau daugiau galimybių pasireikšti. Kiek čia esu 2-3 savaitės atvykęs, tai dar kažkaip nelabai, bet nu. Jau esu vyresnis, galiu kažkokį žodelį tart šiaip, tai nesu tas, kur labai ten daug šnekų ar kažką tai. Pieno žvaigždėse šį sezoną netrūksta permainų. Komanda jau paliko 4 krepšininkai, o juos pakeitė 3 naujokai. Nepaisant dažnų pasikeitimų, Tamulis patikino, jog komandos rūbinėje atmosfera puiki. Gerai, turim patyrusius lietuvius, tai šiaip atmosfera yra gera, užsieniečiai yra geri, viskas tvarkoje labai gerai. Pasvalyje krepšininkui tenka rungtyniauti tiek lengvojo krašto polėjo, tiek atakuojančio gynėjo pozicijose. Ir būtent pastarojoje Tamulis yra įpratę žaisti visos karjeros metu. Nežinau, šiaip nėra labai didelio skirtumo kaip ir, bet aš atakuojančio gynėjo labiau tinkama. Pasvaliečiai sugrįžus į Tamulį pasitiko su dideliu džiaugsmu. Arenoje pakabino plakatą skirtą gynėjui, o po rungtynių krepšininkas yra fanų taikinys numeris 1, su kuriuo norima nusifotografuoti. Žaidžiau 2 metus čia, tai žmonės pažįsta, fanai tie patys. Gavau ir žinučių prieš atvykstant, pasveikino visi, šiltai sutiko, džiaugiuos dėl to. Kėdainietis BetSafe LKL pirmenybėse spėjo sužaisti 2 rungtynes, per kurias vidutiniškai per 20 minučių rinko po 9,5 taško. Vis dėlto paklaustas apie asmeninius tikslus, krepšininkas tikino, jog nėra įsikėlęs statistinių skaičių, kurie jį tenkintų po sezono Pasvalyje. Aš nežinau, šiaip tai stengsiuos kuo geriau užsibaigti sezoną, kuo tvirčiau, stabiliau. Neturiu kažkokių būtent nusistatęs ten statistinių rodiklių ar kažko, stengsiuos, nežinau, daryti ką moku geriausiai, nešti energijos ir žiūrėsim, kaip gausim.